Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Bet seif, Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi antrosios šio vakaro rungtynės. Lietuvos krepšinio lygoje 214 taškų tada kartu. Eilras. Į rankas Deividui Gailiui lekintis kamuolys, Ąžuolas Tupelis iš viršaus. Tai manau, kad tikrai žaidžia vieną geriausių sezonų karjeroje. Anešas atakuoja pats, du taškai. Žaidėjai pas Kostičių. Bandai perimti kažkiek žaidį kamuolį, bet dažniausiai būna nesportinė. Ąžuolas Tupelis iš kampo, visiškai laisvas. Žaidėjas, jeigu nori kažką pasiekti, turi dirbti. Pamestas kamuolys, bet bloką jų prašo Tubelis. Šaulys, gražintas kamuolys Smitui, Evaldas Šaulys, iš toli pažįstami lankai. Šito įsikeitimo matėme treneris Oliveris Kostičius kažkiek pyktelio ant Šarūno Beniušio, kuris savo tą visą... Komandos krepšininkas, Eiloras. Atkloja pats, kamuolys krodžia tinklelį. Jis buvo vienas naudingiausių pirmajame kelnyje taip pat. A taip, geras pastebėjimas. O čia ir geras dėjimas, Ąžuolas Tubelis ir arenoje. Taip, Ąžuolas jau pelnė 12 tašką. Rezultatyviausias Neptūno žaidėjas. 5 sekundės atakai, Skudžis Smitas žaidžia pats, galiausiai randa Beniušį. 2 taškai ir dar pražanga. Antrojo kėlinio lauks ir karštas interviu, vėliau kelsimės į studiją. Sargiūnas meta ir pataiko. 4. Klaipėdos. Vietoje 3 taškų lieka galioti 2. Didesni šansai būtų laimėti namuose. Bet tuo pačiu, kad galėtum žaisti iki galo, Žygimantas Kučas. Iš kart ir triukšmo daugiau arenoje, Ivanas Vranešas. Sakykime, jau vis tiek yra kažkiek vyresnis žaidėjas ir ta kiekviena traumelė nebegyja taip greitai kaip seniau. Dabar negaliu pratęsti minties, nes... Vranešas, reikia sprendimus, Kučis Smitas, geras metras nuo linijos, 3 taškais. Nepavyksta vienas taškis iš 4 kol kas. Lamrektas. Šiandien vieną pataikė, pataiko ir antrąjį. Va, prašau, tu išprašėjai, ką reikėjo. Bet pažiūrėk, atsikvojo kamuolį. Ernestas Sederevičius. Pirmieji Neptūno taškai po ketvirtajame kelinėje. Atsiliekant nemažų skirtumų, tai jau reikia imtis kažko permainų žaidėjų. Penketukas tikrai, kurie gali užpulti. Nebeliko to laiko tiek, kad laimėtum gynybą, bet... Bus metimas iš pokrepčio. Ir lengva buvo Kroatui. Čia Timas Lambrechtas savo ruoštų. Tai būtent tokia diena ir yra šiandien. Aidinas penavo. Gauna kamuolį. Reikia metimo Evaldas Šaulys. Šiandien atrodo, kad negali pramesti 3. Paskutinioji rungtynių ataka Zyma Ronka. Atakuoja netiksliai, tad atsidaryti Maronkai nepavyko. Visus 6 savo metimus jis prametė. 91-78.